Treneri, antram kėliny po prastesnio starto, kaip ir buvot grįžę į rungtynės, bet antroji rungtynių pusė Šilutė vėl pabėgo ir išsaugojo tą pranašumą. Kas nutiko antroje rungtynių pusėje? Antroji rungtynių pusėje per daug leidom įsiveržti į baudos aikštelę. Kaip ir planas buvo dengtis aikštę, nes rotacija maža ir tų didelių nėra žmonių ir šiaip maža rotacija. Tai jeigu tu leidi aikštę dengdamasis ir įsiveržti į baudos aikštelę, skirstyt kamuolius po krepšiu ir tritaškius, tai realiai tu viską atiduodi. Nėra to vieno dalyko, kur galėtum duoti, pavyzdžiui, mes tritaškius, o viską kitą uždaryti. Ir čia buvo ta mūsų klaida. Antrajam kėlinyje Šilutė pastatė aikštę, visiškai jiems nepasiteisino, jūs daugiau mažiau visas rungtynės gynėtės aikštės gynybą. Kaip manot, kur Alytus šį sezoną stipresnis, rungtyniaujant prieš asmeninę gynybą ar prieš aikštę? Tai manau, visur vienodai, paprasčiausiai reikia skaityti žaidimą, žinot, kada pakirst, kada mest, ką tau gynyba duoda, jeigu tau leidžia veržtis, tu veržiesi, ir jeigu leidžia mest, meti. Tai žaidimas nėra labai sudėtingas, tik tai reikia kartais lėčiau žaisti ir skaityti kažkur kažką vis tiek gynyba tau duoda. Tai tame visa ir esmė.